Nu bet vakar. Tomai, kiaulė tu. Kažkaip anksti nusirašiau vakarą, ne? Jai, anksti. Anksti. Bet ir prezidentūrą tvariai, ir Giedrės tapybą su tuo savo. O po to tu dar lindai su ją laižytis. Bet ir bučiukas tavo. Negyvatė įkando karštos lūpos bučiavo. Lygi kaulų nusmilko širpulinga šalna. Negaliu aš pamiršti, ne. Žinau, kad ir tavo. Visos mintys ir aistros. Bendro laužo liepsna. Sunelė, nu kas jūs išmokino šitai parodlį vairuoti? Aš jūs antrą kartą klausiu. Puškinas!